vakarą visiems, sveiki sulaukę didžiulės šventės. Lietuvoje krepšinio šventės, tai yra BetSafe Lietuvos krepšinio lygos atkrintamosios varžybos. Tai silpnesnė ranka, dabar veržiasi Morisas, atmetė kamuolį atgal Orelikui, jo metimas netaiklus, Dafi taip pat gali mesti tritaškį ir taikliai tai daro. Apsiglaigė kairę ranką, 7-7, lygina rezultatą 7-bet Lietkabelio komandos aukšto ūgis, Gecevičius pataiko tritaškį, ieškant skučio, Orelikas šį perdėjimą nutraukė, Morisas, skersas perdėjimas, gerai juda kamuolys polime ir taškai pataiko į baudos aikštelę. Martynas Gecevičius, geras perdėjimas Elstonui ir Elstono dvitaškis Pauliui Murauskui. Galima sakyti, čia žaidimas vienas prieš vieną, prasiveržimas į dešinę ir pataiko Kristinas Kulamaja. Lygina rezultatą štai nuo pat starto. 7 sekundės atakai, Šakyčius meta tritaškį ir taikliai tai daro. Na, žiūrėkau, Šakyčius agresyviai priversti juos prasižengti ir stoti prie baudų metimų linijos. Elstonui geras perdėjimas, Poliukėnas puikiai į savo žovų komandą. Ir pelnė du lengvus taškus, Romančenko stato užtvarą, Elstono dėjimas iš viršaus. Linčas stato užtvarą Gecevičiui, na Gecevičius, žinoma, pick and roll asas, ne tik tai yra krepšininkas, pick and popas nepavykęs čia. 5 sekundės atakai, Kulamaja vienas prieš vieną, veržiasi į dešinę, metą nuo lentos ir pataiko paskutinės sekundės ir taip pat Džemelas Morisas irgi susirinkęs 3. Elstonas labai daug erdvės turėjo čia, žaidė vienas prieš vieną ir du taškai su pražanga. Gediminas Orelikas meta tritaškį, nebloga užtvara jam ir taiklus metimas čia ir dar yra švara vėl plus 10. Redži Linčas sėdint atsarginių žaidėjų suolo ir šypsosi, gali tikrai ramiai sėdėti ten, Lipkevičius pataiko tritaškį. Jis atgyjo ir Kalnapilio arena, kai 7-bet Lietkabelis žaidžia gerą ketvirtį, dabar klysta greita ataka. Deivisas ir du taškai su pražanga triumfuoja. Donaldas Kairys galimybė panevežiečiams išsiveržti į priekį, meta tolimo metimą ir jį pataiko Lipkevičius. Kelia kaus surinko 4 pražangas. Ir metimas iš toli pataiko Kristijanas Kulamaja. Iki... Nors ne, atrodo taip nuo varžovų. Kamuolys paliko aukštės ribos, vidurio linijos nebūtų, čia Linčas krauna kamuolį krepšį. Šiandien Šakyčius taip pat solidesnis ir už Oreliką, kuris nepataikė savo metimų. Morisas, Kulamaja, Lipkevičius, Golomanas, Murauskas ir Vasiliauskas. Gera ataka ir pataiko. Georgiai galvo, kad nebereikia rengti šios atakos. Na, Justinas Elstonas buvo pasižymėjęs vienose rungtynėse, kai varžovas padėjo kamuolį ant parketo.